Pamokos tema – Jonas Radvanas, Radvilieda, epinė poema. Prieš pradedant kalbėti apie Joną Radvaną, būtina prisiminti ir pakartoti bene svarbiausias renesanso kryptis – humanizmą ir reformaciją. 16 amžiuje dauguma renesanso idėjų Lietuvą pasiekė per žmonės, kurie studijavo Europos universitetuose, mokslininkus, menininkus atvykstančius iš kitų miestų arba iš knygų. Atsiradus požiūriui, kad